2018 metais po žolinių procesijos Punsko bažnyčios aikštėje vyko 13-asis tarptautinis folkloro festivalis Dainuojam Lietuvai. Renginyje dalyvavo ir šventės dalyvius pasveikino Lietuvos Respublikos ministras pirmininkas Saulius Skvernelis. Tikrai džiaugiuosi dar kartą būdamas čia, pernai pirmą kartą buvau ir tie įspūdžiai patirti yra tikrai neišdildomi. Šioje žemėje gyvenantys lietuviai geba išlaikyti lietuvybę šimtmečius. Na, tai yra unikalus reiškinys, kurio galbūt mes, gyvenantys tėvynėje, nesuvokiame, atrodo šalies visiškai kitaip, na kas čia tokio, susirinko, padainavo, į atlaidus nuėjo, į mišęs nuėjo, bet iš tiesų tai reikia turėti begalinę meilę tėvynei, begalinę meilę Lietuvai, kalbai, tradicijoms ir ją puoselėti. Ir tai ne žodžiais daryti, o konkrečiais darbais, ką jūs darote. Aš noriu pirmiausiai padėkoti šio žemės lietuvių bendruomeniai už tai, ką jūs šimtmečius darote, saugote mūsų tradicijas ir palinkėti minint Lietuvos šimtmetį, kad dar po 100 metų čia būtų daugiau mūsų, daugiau vaikų, daugiau jaunimo ir nebejoju, kad tai bus. Ir lygiai taip pat Lenkijos bičiuliams, kadangi turim unikalią situaciją, tiek Lietuva, tiek Lenkija mini savo valstybių šimtmetį. Būkime kartu, tai yra mūsų kaimynai, būkime petis petin ir tuomet tikrai mes abi valstybės, būdami kaimynystėje, atsilaikysime prieš tas grėsmes, kurio šiandien dėja tenka tą konstatuoti, kyla daugelių demokratinių valstybių. Dar kartą su švente, būkit tvirti, puoselėkit lietuvybę ir mylėkim Lietuvą. Mikrofonai neveikia, bet širdis veikia. Ir iš to širdies norim padėkoti premjerui Sauliui Skverneliui ir visai Lietuvai už nuolatinę pagalbą Punsko Seinų Suvalkų kraštui. Ačiū Jums Lietuva. Ir kartu dėkodami mes linkim Lietuvai ne tik 100 metų, bet ir 1000 metų. Ir priimkite premjerę, kai visada mes savo draugams duodam visada dovaną Jono Makausko iš Kreivėnų išdroštą Punsko bažnyčią su šventuoju Petru. Koncertavo Lietuvos ir mūsų krašto folkloro kolektyvai. Taip sako mūsų senoliai, taip sako mūsų senoliai. Ten miškas gaudė, ten miškas gaudė, tas vien lietuviai iš seno. Užė braškėjo, medžiai nuo vėjo, ten kur lietuviai. Švenčiai
anksti ir ateitį šviesią.